Sveiki draugai, viskas. Logas baigtas montuoti. Rendina. Nusprendžiau tą padaryti šiandien ryte. Vien dėl saugumo. Jeigu montuosiu tamsoje, kai atsiguliau vakar, bus čia problemų. Per daug matomas esu, per daug čia plik aplinkui. Tai tiesiog ant mažiausio švieselės per telefoną paskaičiau naujienas karo ir viskas, jau mėgoti. O va šiandien ryte susimontavau vlogą. Nes dieną, kai ryte jau montuoju, nu, dzin, ar čia atvažiuos, netvažiuos kas, ar čia tave spirs, nespirs. Ryte jau niekas nespirė. Du motoroleriai pravažiavo, bet niekas nieko. Tai ramiai išmiegojau. Nu, padarom eksperimentą. Turim bananų. Taip, nusipjausim kokią vieną kekę. Šitos sultis, kurios kapsi, žiauriai lipnios. Ta prasme, žiauriau negu sakai. Reik labai atsargiai. Va, iš karto matos jau lipnus, toksai voratinklis. Reik labai atsargiai su tuo skysčiu, nes čia kosmosas. Matot, kaip teka. Iš karto, kaip sakai, užlažins ten rūbų, viskas gali išmesti. Jau man tai buvo Balyje, pasimokiau. Na, o šitą paliksim, tikrai kažkas pasims. Šiai bananai taip ir kertami, jau tokioj stadijoje jie yra pilnai užaugę, bet neprinokę. Ir juos jau kerta tokius, nes jeigu tu taip paliksi ir lauksi prinokimo, kažkas nusipils. Kažkas paims tą jau geltoną prinokusi, todėl niekas nerizikuoja, sulaukia pilno dydžio ir tada pabaigia brandinti jau pas save kažkur, namuose. Ar ant palangės. Padedu čia ant banano lapo, tai tikrai, jei ne žmonės, tai gyvūnėlė susirinks. Čia yra visiems grobis bananas. Nu, aš nusikirtau tą vieną kekutę, kuri susidaro iš 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Jei neklystu, 16 bananiukų. Tik tas vat skystis. Aš jį kažkaip uždėsiu ant viršaus kilimėlio. Tai, nu jo, jei kas nusiplaus, svarbu ne kažkokią audeklą dėti. Nes tada tikrai batai. Lemočki. Gal kokia plasma. Kažką gal biškiai apvinioti. Paskui apdžius, dzin, bet va ta pati pradžia, tas tekėjimas. Nu va, radau batono maišiuką pas save, tai įdėjau dabar. Vieną, dvi dienelės palaikysiu, kol tas visas skystis apstinks, ir paskui bus galima tiesiog ant kilimėlio ant saulės spindulių dėti. Žiūrėsim, kiek užtruks. Šiandien yra 7. Jo, 7. diena. Kiek čia savaitė, gal mažiau. Bandysim.
Nesumaišykit, tai nėra mums įprasti bananai, kuriuos mes esame pratę matyti Lietuvoje. Šiandien yra Indonezijos bananai. Tai jie todėl tokio dydžio yra, tai čia jau jų maksimalus dydis. Tai, bet jie saldesni, čia visai neblogi. Tai nežinau, iki balio prinoks, neprinoks, iki balio liko vas, 5 dienelės, gal net 4, kažkas tokio. Nu, abejoju, reikės ilgiau palaikyti. Jeigu matysiu, kad jau per ilgai reik laikyti, tai išmesiu. Toksai, tokia vakekė viena, 15-16 bananiukų, apie 90 euro centų, euras, maždaug apie eurą, tai nebrangiai. Nu ką, prie sangrįžas, liaudis nužiūrinėja mane. What's up? Gali prikolinti čia su visais. Galim važiuoti toliau link Surabajos. Važiuojam, važiuojam, po truputį artėjom. Kiam 3 kilai. Eik savo, pažiūrėkit. Va į šitą juodulį. Lema net nesimatė, tiek tokius juodus debesis varė iš savęs. Kosmosas. Lema žiaurų, gaila man šitų darbuotojų. Visą laiką ant kelio šitoj smarviai. Nu, kaip ir aš. Tai manau, vienas pirmųjų dalykų, ką darysiu, kai grįšiu į Lietuvą, tai... Įsitirsiu plaučius, nes plemački. Jaučiu šūdo normaliai prikvepalau. Nemanau, kad bus kažkas ten labai blogo, bet tiesiog, nu, dėl viso pikto noriu įsitirti plaučius. Jeigu reikia išsivalyti, nežinau. Nes nu čia tiek šūdo jaučiu gavo mano plaučiai, kad neįsivaizduoju. Aišku, galima ir su kaukė minti, nu bet nu kiek tu priminsi su tą kaukę? Kiek laipsnių dabar? Tram 9. Nu, ta prasme, kiek tu gali ant tram 9 minti su kaukė? Nu, pridus. Bet tram 9 man net nelabai karšta. Eina savo, jau bijau grįžti į Lietuvą, nes bus batai. Tram 9 nėra saulės ir man... Okei. Okay. Ta prasme, visiškai okei. Okay. Bet vis tiek, su kaukė būtų batai, tai va, sakau. Grįšiu į Lietuvą, tai pirmą plaučius įsitirsiu, pasižiūrėsiu, ar ten viskas okei su jais. Aišku, aš neįkosėjau nieko, tu prasme, viskas okei. Gal tik va pirmoji, antroji savaitė po COVID-o, atsiminat, kai susirgau, tai toks dar nesijaučiu pilnai gyvas, bet dabar tai viskas okei. Bet šiaip profilaktiškai visą organizmą pasidarysiu tyrimus po kelionės, kad būtų ramu. Prasidėjo Surabajos jau priemiščiai. Aš to į makro pabandyti. Biški, reik energy. Išskysčių. Motorolerių yra. Kai nesilaiko savo ramadano. Nu, kažkur čia įtalpinsim. Mano dviratis didesnis už jų motorolerius. Ir čia ne bairis, čia tiesa.
žmonės dar nuvertino dviračius. Pasižiūrėkit. Aukštis tai tikrai didesnis, ane? Aukštesnis plotis. Kur mano tašės ir kur jos eurutis. Tai žodžiu, aš pilnavertis eismo dalyvis esu. Visiškai. Nu, tik svorio kategorija, gal biški kita. Aš nežinau, kiek šitie motoroleriai sveria. Nu, šitas jau biški didesnis bandūra. Bet įvertinus jų svorį ir ūgį ir mano, tai aš turbūt kokią, nu, 20 kilogramų, jeigu taip imtume vidurkį, esu sunkesnis už jais. Tai. Jo. Kai jau džiunglėmis, tai gidas sakė, kad sveria 5 ar šiam? Apie šiam. Aš apie 8. Nu. Dabar pasižiūrėjau, man iki Surabajos centro yra 1 valanda kelio kosmosas. Ir priešingai pusėj radau tokį žiauriai įdomų purvo ugnikalnis. Niekad nesu nei matęs, nei girdėjęs. Tai varysiu konkrečiai. Kosmosas. Iš purvo. Vien purvas. Eik tu savo. Blemba geras. Ir žemėlapio gerai jau atrodo. Tai blembački nepraleisiu, varau tiesiai jį, manau. Negaištų laiko. Tai taip va, Surabajos pakraštį pravažiuosiu ir viskas. Blemba geras. Purvo ugnikalnis. Paprastų ugnikalnių tai mes jau matę, žiūrėję, girdėję, o va, purvo ugnikalnis tai kažkas kitokio. Nu ką, po 6500 kilometrų sprogo pirmą kartą galinė padanga. Jo, išsileido kažkur. Nieko, ardysim. Ardysim. Pirmasis nuleidimas. Tai čia dabar spūsti esu, bet čia kažkokia va yra parduotuvėlė užsidarius ir dar pavėsis. Tai čia prisiglausiu ir pabandysiu susitvarkyti. Švalbė gerai atlaikė, bet ir jom kartais praduriama. Retai, bet pasitaiko. Bet taip visiškai lygaus kelio. Gal kokį stiklą pataikė. Einam krapštinėtis. Biški čia gali užtrukti, nežinau, o gal neužtruks. Varom. Gali būti kabė. Gali būti. Reik pasižiūrėt, ar tikrai. Nu, pirmą pasikeisiu padangą, atsarginę kamerą. O šitą paskui susilopisiu. Turiu ir lopu, dabar neverta lopit. Kam čia gaiš laiką? Reikia greičiau atlikti darbus. Ne kabė, nėra jokio, ne, padanga storesnė už kabę, bet vis tiek ištraukiam. Kai nemini, tai žymiai daugiau prakaituoji. Tai žodžiu, radau skilutę. Nedidukė visai. Va,
skilutė ir jo, visgi kabė buvo. Tai matomai įsmigo ir biškiai atsmigo ir kai kiši pirštus nejutau, kad nebuvo jokio braukimo. Tai kabė pradūrė. Tai viskas tvarko, nes šiaip labai svarbu surasti, ko buvo pasekmė. Nereik skubėti išimt kameros ir iš karto keist kitą. Kartais būna stikliukas įkrenta į vidų, arba kažkas taip giliai įsmigia, kad jisai lieka padangoj, pakeiti kamerą, bum, vėl susproksta. Ir taip gali keisti ir keisti, tai labai svarbu išsiaiškinti priežastį. Bet ištraukiau kabę, viskas ok. Gerai, keičiam kamerą, dedam naują. Na štai, 40 minučių ir padangėlė pakeista. Nu, jau senokai keičiau, tai gal būčiau greičiau susisukęs, bet žodžiu, įstatyti ratą sunkiau sekėsi, bet viskas kaip ir okei. Dar vyrukas šiandien antkapių gamintojas paskolino vandens su milteliais plovimo, skalbimo, tai atsišveičiau rankas, nes buvo žiauriai tepaluotos. Tai ką, įrankiai pagelbėjo. Mentelės, viską. Niekad nenaudokit atsuktuvo nuiminėjant padangą, nes bražot ratlankį. Visą laiką mentelės. O jeigu dar geriau išeina, tai tiesiog su plikom rankom. Bet ne visas padangas išeina su rankom, tai dažniausiai mentelės naudoja. Nebrangas yra, nusipirkit kebrą. Negadinkit dviračių. Nu ir viskas, kraunam tašiukus. Važiuojam toliau link purvo ugnikalnio. Visas užlapau, bet pasisekė, kad čia tokią va vietą gavau. Užsidarė čia. Tai pavėsiukas neblogas. Tai ne šiaip ant gerio, tai iš jūsų būčiau sušutęs dar tos mašinos, motoroleriai. Pasiemu senąją kamerą. Susilopysim paskui palapiniai. Tris kartą susileidau. Iš kart geriau. Nu, bandom išvažiuoti iš šito košmaro. Jaučiasi, kad 3 milijonai gyventojų. Tai va, todėl aš ilgą laiką iš tiesų ir tiksliau visą kelionę nešnekėjau apie padangas, o slapta laikiau kumščius, kad padangėlės atlaikys visą kelionę. Na, bet kaip patys žinot, būna aštriausius akmenis, vinis, stiklus pravažiuoju, o paskui ant kažkokios bukos varžėlės prasiduri. Na tai, čia panašiai. Bet šiaip patenkinta, švalbė gerai dirba, va jau 2/3 kelionės įveikta, tai nu pradūrė baiką. Bet įvertinant, kad 6500 pravažiuota, tai neblogai. Tikėjus, kad visą kelionę atlaikys, nu, bet pasitaikė. Ponai ir ponios,
ponai ir ponios, Siduarijo purvo ugnikalnis. Ta prasme, toks įdomus darinys, nors yra nuotraukos, kur tikrai yra visas krateriukas, nedidelis, bet dabar tik belikia tokie dūmų garų verpetai, tai šiaip žiauriai įspūdingai. Ta prasme, labai įdomiai atrodo, mes pripratė, kad ugnikalnis tai pelenai, lava, akmenys, krateris, nu, mums tai asocijuojasi su vulkanu, su ugnikalniu, bet va yra ir purvo ugnikalniai ir teigiama, rašoma, kad išsiveržė jisai 2006 metais. Dar mes turbūt irgi pripratė, kad jeigu išsiveržė, tai jau aukos, evakuacija, oro užterštumas ir panašiai, krateris, sprogimai, mes taip įsivaizduojam įsiveržimą. Bet čia nuostoliai buvo sunaikinti ryžių laukai ir cukriniai runkeliai. Jo, taip ir rašo, cukriniai runkelių laukas ir ryžių laukas dingo. Nu, ta prasme, nuostoliai tokie. Bet toks labai įdomus darinys ir va, čia nais irgi. Net sunku įvardinti, čia labiau gal tie patys pelenai tokie susimaišę su moliu. Ir viskas taip suskeldėja pusiau, kvapas toksai pelenų irgi. Tai taip įdomi, tolumoj rūksta. Kraterio, kaip ir sakiau, nematyti ir iš drono nematyti. Bet taip įdomiai, įdomiai. Dar pats čia kažkada mintysę savo priekaištavau. Ne tai, kad priekaištavau, gal teigiau, kad nu, šitoj kelionėj dronų kadrų kukliai. Sakykime, tų gal įspūdingų kadrų tokių peizažinių gerų, nu, nedaug buvo, nedaug. Ir, nu, neišeina treniruotis tada, neišeina kažko taip vis tobulėt ant tų kadrų. O, traukinukas. To tobulėjimo nėra drono skraidime. Na, bet turiu pripažinti, ant Merapio visai neblogai pavyko suskraidyti dar keliose vietose ir čia taip pro tuos garus fainai atrodė. Truputį bijojau, nes dažniausiai tokiose vietose dronas pakimba, pastringa ir gali atsisveikinti su juo. Būna tokių situacijų, YouTube'ai ne vienas, taip žmogus yra praradęs savo droną. Bet aš kažkaip praskridau. Tai va, tokia va įdomi vietelė, viskas aptvindyta. Nežinau, dėl ugnikalnio. Čia taip pat panašu, kad irgi vandenį iš kažkur į kažką pumpuoja. Žodžiu, gal tikisi atgaivinti ryžių plantacijas, bet abejoju. Ugnikalnis atrodo aktyvus, rūksta. Ką, pas jūs jau pirma, pas mane tuoj 5. Tai vadinas, už valandos bus tamsu, reikia kažkur jau ieškot nakvynės. Šiaip mielai ir čia miegočiau, fainai. Bet mano dviratis prie gatvės, nes čia nebuvo įmanoma prieiti, tiesiog jau tokį reikėjo haiką padaryti lengvą. Bet tai va visiškai netikėtai pamačiau per Google Maps'ų su vulkano, mud. Važiuojam. Na, negaliu sakyt, kad jį įkopiau, bet aplankiau maksimaliai, kiek įmanoma. Bet kiek jo, taip pat mačiau iš nuotraukų, tai čia būna, kad vandens nebūna, tai žmonės vaikšto ant to viso išdžiuvusio molio ir gan arti prieina. Na, dabar va čia panašu, kad viską užtvindė. Nežinau politikos, bet smagu, kad nepraleidau iš tos vietos. Už 3 km bus kažkoks nusukimas iš šunkeliuką, tai ten tikiuosi ras nakvynę. Jei ne, ieškosim toliau. Dar čiučiut laiko turim iki tamsos. Čia kažkas apleista, tikrai. Važiuojam toliau. Važiuojam. Nu, viso, čia pabaiga beveik. O, ten dar kažkas stovi. Va, tiesiai nuo gatvės. Koks vaiduoklis. Čia fabrikai, apsodinti tujom. Jo, nupjauti ryžių laukai.
čia maišai kažkokie. Maišai. Šiukšlės kažkokio plastiko. Jo. Maišai. Ten dar rūksta kažkoks dūmelis, kažkas užkūrė šiukšlės. Nu tai čia gal nelysiu, nežinau. Šiaip gal visai nieko. O ne? Ir prie kelio. Tuo pačiu toks pusiau pasislėpęs. Nu galiu va čia taip iššauti palapinę. Čia užstoja. Nu čia matosi, bet manau čia visiems nusišikt. Nes čia niekano žemė, nu ta prasme valstybinė žemė, bet ne kažkokia privati. Aš bent taip įsivaizduoju. Čia gal biški irgi matys mane, bet din. Jo, manau visai good. Google Maps'į dar kartą pasiteisinu. Žiauriai lengva dienelė. Nu, nepaisant padangos nuleidimo, sprogimo, bet šiaip tai kas liečia patį kelią. Patys pasižiūrėkit. 8-7 kilai, sukilimas 9-9 metrai. Tai čia kosmosas. Kosmosas. Čia stiklas. Stiklu šiandien važiavau. Debesėlį kaupės. Tokių yra. Tamsesnių. Na, po 2 gerų valandų atrodo eismo biški mažiau. Bet muzika, maldos tai čia nestoja. Kaip iš protėjo varo. Žiūrėkit, ką turiu. Bam, bam, bam. Mano vakarienė. Radau Indomaretę. Kartais pasitaiko. Žinot, kiek kainavo? 90 euro centų. Vištos gabalas ir čia dar karšti ryžiai. Neblogai. Kaip už 9 centų, tai tikrai neblogai. Perku po 2, čia litras, nes tą litriuką taip greit išmokau, tai reikia po 2 pirkti. Nežinau, čia man vienam taip greitai laikas eina, ar čia kas, kosmosas. Atrodo va, palapinę pasistatėjai, bum, susipakavai, vėl pasistatėjai, vėl supakai. Va tai va dienas. Žiauriu. Ryžių burgeris. Paskaičiavau, už 3 dienų pasieksiu į Džen ugnikalnį, jį kopsim, nusileisiu ir tada tiesiai į Balį. Ten viskas labai šalia. Tiesiai į keltą ir bum, Balis. Žiauru. Greitai. Nedidelė čia ta Javo sala lyginant, o Balis tai iš viso ten. 2 dienas gali pervažiuoti. Nu, šiaip 3, taip 300 km. Nu, tikėkime, čia nieko aš nesudominsiu, bet čia pasistačiau palapinę ir ramiai galėsiu eit miegoti. Jums gero vakaro, skaniai pavalgykit, iki ryto.